pamatysime dviejų mažiausių gyventojų skaičiumi Lietuvos krepšinio lygos miestų akistatą, kuri turi labai labai didelę vertę ir svarbą abiem šiom komandom. Tai taip pat be abejo yra svarbus faktorius. Čia gražus reidas, staigus pirmasis žingsnis ir kamuolio judėjimo ieškant galimybių, kaip kad tą šioje atakoje labai sėkmingai padarė Prienų Labas Gazas. Ne tas žmogus, prieš kurį būtų lengva tokiais būdais pelnyti taškus, o Rapolas Ivanauskas. Gynybas kučios ir į dešinę, į stiprią pusę. Randy Cole Pepperis rodo, jog moka ir gintis. Ir čia koks krepšinis Pasvalyje. Rambulėjo pozicijoje. Drąsiai ir tiksliai sužaidžia. Karolis Guščikas. Neria, negailėdamas savęs ant parketo, perima kamuolį ir sukuria šį lengvą dvitaškį Markelui Johnsonui. Rankų miškas pakilo į orą. Ir iš to rankų miško su grobiu išlipo šeimininkai. Čia nepavyksta pelnyti ir 15-ojo. Vėl greitas krepšinis nuo kranto iki kranto tiesa. Po ilgesnės pertraukos jie išgrįžusi tai Ivanauskui, bet klysta Rapolas Ivanauskas. O čia Markelas! Elemento nėra tikrai gerai įvaldęs Kučas. Pušica Venskui, nieko nebuvo prie Eriko Venskaus, pavėluoja gynyboje Pasvalys. O pirmųjų 20 minučių pirmauja Pieno Žvaigždės. Čia gali tęsti savo pasirodymą šiose rungtynėse Pušica prieš Petrilevičių. Pušica prieš du varžovus, o ten Džiuanas Dargenas. Lysta kamuolys iš rankų amerikiečiui, bet viskas sėkmingai susiklosto Pieno Žvaigždėm ir sėkmingiau negu sėkmingai. Bandys įveikti Dargemą Markelas Johnsonas ir įskaitomi taškai. Šeimininkai. Tiesa čia, netaiklus Glūdičio metimas, o jo Vardas Klejičius. 13 taškų skirtumo aikštėje pranašesni buvo Prienų krepšininkai. Čia ir Randy Cole Pepperio. Išties ir sužaidus pusvalandį grynojo žaidimo laiko mes. Markelas. Klausimų turėsim daugiau atsakymų, kokia ataka. Bent kiek daugiau mėtė į krepšį, žinome tą jausmą, kai visai ne taip tikėjasi, kad bus, bet viskas baigėsi geruoju, o čia geruoju baigėsi greitas. Dar vienas šansas Prienam, Mantvydas Staniulis. Visiškai laisvas pakilimo takas Erikui Venskui. Dar liks paskutiniai priniškiai, bet aišku, kad pasigerintų nuotaiką. Venskus gali uždaryti rungtynes ir panašu, kad uždaro. Jau kad Venskus jau uždarė rungtynes, bet atrodo nieko panašaus. Kol Pepperis pabėga, du taškai. Ir iš 11 taškų, kai jam nepavyksta, Klejičius. Veržiasi arčiau krepšiai Ivanas Klejičius ir pelno. Taškus su antraja pergalė ir pirmoji laimėtų mačių išvykoje. Dar 3 taškai. Fantastika. 3 taškų skirtumas yra dėsningas rezultatas. Sveikinimai Prienams.